Sveiki, draugai. Šiandien iš tikrųjų jūsų laukia kažkas nerealaus. Šis podcastas, aš tikrai nesitikėjau, kad jisai bus toks geras. Aš žinau, kad jisai bus įdomus, nes tikrai žmogaus patirtis yra didžiulė, ypač po šitos kelionės į Peru, kuri truko net 5 savaites. Aš net nenutokiau, draugai, kad šis podcastas bus toks įdomus, toks įtraukiantis. Tiek daug mes visko su juo apkalbėsim, sakykime, mes palietėm labai daug temų ir labai labai svarbių temų. Mes visų pirma pakalbėjom apie vyrus. Kas yra tikras vyras? Kaip jisai turi elgtis su savo vaikais, su savo moterim, su aplinkiniais? Daug čionais diskusijų buvo. Taip pat mes pakalbėjom su juo ir, sakykime, vėlgi, mes vėl, draugai, kalbam uždraustom temom. Niekas Lietuvoje nekalba, kas yra ayahuasca. Niekas Lietuvoje nekalba, kas yra San Pedro. Kas tai? Kas tai per ritualai? Kas tai per savęs pažinimo kelionės? Kas tai per savęs pažinimo gėrimai? Aš manau, kad šis podcastas patiks ne visiems, bet jį būtina pažiūrėti kiekvienam, 100%. Vienas iš tų vaizdo įrašų, kur dar kartą jums pasikartosiu. Pasidarykit kavos, arbatos. Podcastas nėra ilgas, kažkur 1,5 valandos. Tikrai įdomus ir tikrai geras podcastas. Gero jums, draugai, žiūrėjimo. Donatas Kantakevičius. Viskas, kas ateina iš gamtos, įsijungia su gamta. Tai yra toks jūsų suvokimas. Bet žinai, tuoj prasidės komentarai. Opiumas irgi ten iš gamtos, žinai, iš... Priklausomybės neturi. Pavyzdžiui, narkomanai pakliuvė pas šamanus, į narkomanų liūną niekada negrįžta. Ir visas maistas išeina, tiesiog tu išvėmė visą maistą. Dažniausiai tai. Jeigu pasakyti, kad skrandi kažkas yra. Kai kurie vėmė po 8 visas valandas. Jeigu aš būčiau tada pamatęs pirmą kartą, aš būčiau tikrai miręs. Kai pamačiau penktą ceremoniją, bet ne pirmą. Bet tikrai nėra taip, kaip ten skleidžia, čia televizija rodo, žinai, kad ten milijonai gyvačių, milijonai vorų. Ne, nėra ten milijonai. Ten yra vienetai, vienas kitas ateina, bet tikrai ne milijonai. Nėra, kad tai ten, žinai, kaip filmuose, ten 100 vorų puola tai iš karto. Aš sakau, kai režisieriai sako, gali psichuškį uždaryti, nes tai nėra normalu, nes mokslas tai neigia. Kaip gali pasakyti tai ne, jeigu šamanas sako, kada jie vasarą atsirado, nieks nežino. Pagal paskutinius rankraščius, taip kaip anksčiau atsako apie 15 tūkstančių metų, 25, tas skistai ne, žmogus dar neegzistavo. Sako, tai šamanas pats pasvarto, kad tai dabar mes esame beždžionės. Mes tai net nežinom, kas mes buvome. Vien tik nuvažiausi į Peru pamačius, kokie yra statiniai, kaip jie pastatyti akmenėse, ne? Nes daug yra akmenų krūva, visą sieną pastatyti akmenį, bet kokios formos, ne? Jie visi skirtingi ir jie kaip mozaikos sudėtos gražiai. Netgi popieriaus lapas neįkišė matyti. Taip nušlifuoti ir taip sudėlioti, kad, Tie pasakojimai, kai, sakykime, iš mano draugų pažįstamų, kai ten gimsta vaikas, nesvarbu, mergaitė ar berniukas, ir tėvas sako, blemba, aš ateinu, tipo, pavargęs po darbo, ir aš neturiu laiko užsiimti, aš noriu, žinai, pailsėti, aš noriu ramiai savo pailsėti, nes rytoj vėl darbą. Aš neklausiu tiesiai, žinai, jokis, aš nesakau, kokio velnio tu, žinai, pasidarei tą vaiką. Tai kam gimdyti? Tu žiūri užkulis. Kam tu jis buvo reikalingas, kam tu jį pasidarei? Kada jam bus ten tiek ir tiek metų, mes su juo varysim žvejoti. Bus vėl. 10 metų ką jis darys, kam tu tiesiog sumokėti po kažkokią tai sumą, abonementą, ten 200 eurų duodė, kad aprengtų mama, ten pamaitintų ir viskas, ar tu taip pat taip iš šono pasižiūrėsi. Tai čia ne tavo vaikas, kokio velnio tu, žinai, pasidarėjai tada. Neturi ant kontraceptyvo pinigų, tai dirbtume, reiškia, dar sunkiau, o ne. Duok dabar 3 praktinius tokius patarimus, ką turėtų padaryti tikras vyras. Klausyk, Donatai, aš nežinau, kaip tave turbūt su tokiu plakatu galbūt reikėtų, žinai, sveikinti. Welcome. Tiesiog, kiek laiko tavęs nebuvo Lietuvoje? 5 savaitės. Rugsėjo 10 dieną skrydė. Asmeniškai, man atrodo, kad žymiai ilgiau tavęs nebuvo. Kaip tau? Man tai atrodo, kad žiūrės pusį gyvenimą jis nebuvo. Dėl to, kad psichologiškai pasikeitė, kelionė buvo žiauriai apverčianti viską aplinkojom, ar kodėl taip aukštybė? Jokingai bus skambėti, tol, kad atrodo, kad tai 40 metų, žinai, buvo labai jokingai. Visos problemos tapo jokingos. Aš sėdėjau ten ir reikėjausi, galvo, čia problemas. Pasakau, tai tau dabar yra 40 metų. Lygiai. Lygiai. Tai savo dovaną tokį pasidarė. Jo, aš pasidariau dovaną, ten beliai kaip daug dovanų. Atėjo 40 metų, aš daviau, sakiau, viskas, nuo šio laikotarpio aš duodu savo absoliučiai viską patirti, viską, ką noriu, nes iki tol, kol gyvenau, aš labai daug galvojau apie kitus.
Ką kiti pasakys, turi vieni? Ne. Ką, kaip padėti kitiem? A ne, pasirūpinti daugiau šeima, pasirūpinti savo daugiau žmona, tai yra labai svarbu irgi. Bet, pavyzdžiui, pasirūpinti, kad, pavyzdžiui, vyrų stovyklos, visi tai renginiai, ten vyrų seminarai, visi kita. Kaip padėti žmonėm, kaip padėti. Ir paskui galvoju, pala. O kada aš? Kada aš? Ir va tada atėjo tas momentas, kai 40 metų tas, sako, pas vienus ateina tas, kaip ten, vyro tas sindromas, aš nežinau, kaip jį vadina, kur ten... Vidutinio amžiaus... Jo, krizė, o man atėjo visai kitaip. Man atėjo, wow, saviriškas. Daugiau suvokti, kas tu esi. Suprasti iš vis, ko tu nori. Ir aš tikrųjų, ar aš einu tuo keliu ar ne. Ar tas mano kelias. Ir kai nuskridau ten, supratau, kad wow, mes šį gyvenam, mes viską realiai turim, o ten žmonės nieko neturi ir jie labai laimingi. Aš pasimėjau lagaminą, kuris 33 kg įsiverė. Iš jų panaudoju tik trečdalį. Kuprinės dydžio. Realiai nieko nereikia, ten vietoj gali gauti. O ko tu prisimėjai tiek daug? Drabužių tiek daug, galvoji, kad bus šalta? Jo, pasakė, bus labai šalta, bus tai. Netgi šaltis nebuvo baisus. Naktį šalom nerealiai, šiauriai šalta. Nes diena pliusinė aukšta temperatūra, o naktį būna nukrinta. Pavyzdžiui, kalnuose temperatūra diena apie 20 laipsnių, ne? O naktį gali būti plus 5, plus 3. Bet su pleduku apsiklojas, jis guli ir viskas, ir negalvoja apie tai. Klausyk, Donatai, mane žiūri pastaruoju metu labai daug jaunimo. Ir labai daug žmonių žiūri mane, kurie arba jau supranta, kad kažkas yra blogai, arba pirma mintis atėjo, kad kažką reikėtų pakeisti, bet nežino, nuo ko pradėti. Kaip pas tave buvo? Kodėl tu nutarėjai, kaip tu ir sakėjai, kad kada aš, o kas aš esu, ko aš čia atėjau, ką aš noriu daryti? Aš manau, kad šitas klausimas, žinok, labai jau senai gvildeno pas mane. Tik tai, kad to sprendimo nebuvo, nes... Kaip aš supratau pagal save ir pagal aplinkinius, didžiausia bėda mano ir kitų buvo dėl to, kad mes neprimam sprendimų. Siela reikia, klausyk, man blogai, o tu, aš dar, nu dar pakentėsiu šiek tiek, na, šiek tiek fainai, tu toj kančioj pabūdžinai, davai, dar pakentėm šiek tiek. Bet tu iš tikrųjų, tu gali nuėti ir supras, ko tau reikia. Bet supras, ko tau reikia ir kas tu esi tik tada, kai tu perlipi viską, reiškia, nutrini, kas yra dabar. Sustabdai viską, ką turi dabar, ir tiesiog parai. Ir aišku, pasiekmės gali būti labai skaudžios, daug gali būti išgyvenimų, daug nemalonių dalykų. Sunkiausia man, pavyzdžiui, buvo 5 savaitės be žmonos. Nu, tai yra, man tai buvo sunkiausias etapas. Plius dar jinai, kaip tik, aš tik tai grįždinėjau, o na dieną prieš įskrido dar Indiją 2 savaitėm. Tad dabar mes nesimokėsim 7 savaitės. Tai reikia. Gaunas taip, kad ir pas mane transformacijos, ir pas ją dar transformacijos, ir du susitiks, kas susitiks, aš nežinau. Ir va tas, aš nežinau, kas tavęs laukia, va čia yra įdomiausia. Gyvenimas kaip žaidimas, tu nežinai, kas bus rytoj, bet tai ir yra įdomu. Nes kai tu visada viską suplanuoji, apskaičiuoji kiekvieną elementą, vis tiek kažkur kažkas praslysta. Bet tu skai, nu, aš leidžiu truputėlį nežinoti savo. Nu, priimk tai kaip dovaną. Saugumo nėra, garantijų to nėra, absoliučiai. Bet įdomu. Tu kažką pradėjai daugiau suvokti, žinai. Nes tai, ką tu gyvenai ir tai, ką tu kiekvieną dieną patiri, taip pat valgai. Tos pačios košės, makaronai taip patys, galbūt ingredientai skiriasi. Nu, bet niekas nuo to tai nesikeičia. Emocijos tokios pačios, patirtis. Tie patys žmonės, tie patys klientai netgi ateina. Su tom pačiom problemom, kurios niekada nesikeičia. Ir kad jūs kai tu kardinalį pakeis savo gyvenimą, pasikeis viskas. Ne. Medį nupjauni, lieka šaknis. Vis tiek daigai auga. Nu, tu niekur nepabėgi. Arba tu su šaknim sai šauni ir susitvarkai, arba tu palieki medį ir viskas vėl žauga. Kokie pastatė tokie kardinalus buvo pokyčiai? Kokį medį tu nupjovei? Darbas, bendravimas su netinkamais žmonėmis, kaip tavo atrodo? Viską nupjoviu. Darbą nupjoviu, sustabdžiu tiesiog. Veiklą sustabdžiu, viską sustabdžiu ir tiesiog nėriu ten, kur norėjau. Išjungi, neveikia ten svarbiausia, kas man patiko. Neveikia internetas, tik tai kai kurios vietos, kur galiu dar pasijungti. Nėra elektros, ypač džiunglėse. Naktį tu tiesiog esi, eini ten, kur maždaug mėnulis tau apšviečia, tai dar matai. Viskas tavo gyvenimas. O naktis prasideda nuo 6 vakaro. Ten tamsu, nieko nematai iki 6 ryto. Aš nežinau, ar tu tiki tokiu likimu? Aš tik šiek
šiaip labai tikiu likimu, bet ir iš didelės pusės, sakykime, tokios globalinės, bet ir iš tokių smulkmenų įvairiaus. Mes vakar su tavim susitarėm, kad šiandien bus podcastas, kad kalbėsim apie tai, žinau, kur esi, žinau, kad yra džiunglės, visa kita. Ir įsivaizduok, aš nenutokiu, kad yra toks filmas. Ir aš vakar žiūriu kažkokį tai pasileidęs YouTube video ir man išmeta reklama, kad už savaitės prasideda kinuose pradedama rodyti filmą Džiunglės. Ir tenais rodoma kaip tiesiog tie vietiniai, žudo ten turistas ir pas mane pirma mintis. Kaipgi Donatas jis buvo tose džiunglėse, ar jisai nepatyrė kažko panašaus? Ne, nužudyti niekas nenužudė, kesintis irgi niekas nebandė, bet iššūkių tikrai turėjom, nes jam, pažiūrėjau, buvau kalnuose ir mums vienas vedlys vedė ir mes susitarėm su visa grupė, kad einam be prožektorius. Kalnas, čia yra skardis, tu nežinai, gali užsimušti. Pasitikė savo kūno ir eini. Jau tik atslysta, jau tau sako kūnas, kad tu nukrisi tuoj ir tu supranti, bet, kad čia pakraštas. Bet tu visiškai nieko nematai. Absoliučiai nieko nematai. Nu, vat... Ta prasme, kad čia nais užgesintojams šviesą? Taip, šviesa, absoliučiai patai, nieko nematai. Bet savo kitą, sakykime, kolegą jauti? Jauti, girdi, kad jisai čia šalim. Ir viens kitą vat, klausu ir tada tie, kur labiausiai bijo, o eina už tavo nugaros ir kas pirmas, žinai, nukris, labiau pirmas, labiau, negu tas, kuris už nugaros, jis visada girdės, ir tu, jeigu tu nukrisi. O užduotis perėti buvo nuo tam taško A į tašką B? Nuo taško A iki taško B tiesiog, kad su žmogus suvoktų, kas jis yra. Ir dar ne taip, reikėjo išgerti San Pedro. Kas tai yra? Tai yra tam tikras gėrimas, kuris įveda tam tikrą būseną. Kur daugiau praėjo suvokti, kur tau keičiasi tavo kūnas, mąstymas, kardinaliai. Nu, kitaip pasakys, tai yra narkotikai. Lietuvoje tik ten... Tai nėra narkotikas, aš tiesiog iš savo pusės, jeigu dėl to norėjau tą tokį mitą užlaistyti, dėl to gal tai plačiau paskui papasakos, yra daugiau San Pedros, kas yra javaskai, kad žmonės šiek tiek pakeistų savo nuomonę, bet nerekomenduoju nei vienam važiuoti, kol nėra pasiruošęs to. O kodėl vadina San Pedro? Aš pirmą kartą išgirdau tą pavadinimą. Aš žinau, kas yra javaskai. San Pedro tai yra kaktusas. Iš kaktusų gaminamas gėrimas, jis į panašus poveikio kaip yra javaska. Javaska, aš tai vadinu daugiau aja. Taip. Tai yra dabar, kur yra suvokimai, vizijos. San Pedro daugiau veda į suvokimus ir atsakymus. Nes prieš duot klausimą, tau ateina atsakymus. Papasakok apie šitą patirtį. Žinau, kad apie tai niekas nekalba, kaip ir sakė, kad o, narkomanas, žiūrėkit, narkomanas. Jo, narkomanas. Man kas patiko, kad realiai tie narkomanai gydo tikruosius narkomanus. Nes tai, pirmas dalykas, tai gaminame iš natūralių medžiagų. Viskas, kas ateina iš gamtos, susijungia su gamta. Tai yra toks jų suvokimas. Bet žinai, tuoj prasidės komentarai, opiumas irgi ten iš gamtos, žinai, iš... Priklausomybės neturi. Pavyzdžiui, narkomanai pakliuvę pas šamanus, į narkomanų liūną niekada negrįžta. Nes gauna tokių patričių ir tokių vaizdinių ir tokių suvokimų, kad daug gyvenimų nebenori grįžti. Jis supraja, kad jis visą laiką savo naikino ir žaloja. O jis pamato, kas iš tikrųjų jis yra. Nu, taip pat ir ajavaskai. Gydo narkomanus, alkoholikus. Grinai, va, tie žmonės, kurie nori nusižudyti, savižudžiai, narkomanai, alkoholikas, ištraukia iš to liūno, jie niekada gyvenę nenori alkoholio vartoti, nes bijo, nes pamato tokių vaizdų, kurių nenori matyti, ir pamato tai, kodėl nereikia vartoti narkotikų. Nes narkotikai tau sukuria priklausomybė. Čia priklausomybė jokios nėra. Čia kuo labiau eini ir vartoja, tu labiau nori nuo to pabėgti. Nes tu eini į tokią liūną, kur, wow, pamatai visi savo blogiausias ir geriausias. Jeigu tu galvoji, kad esi labai drąsus, tai nuvažiuok ir pabandyk. Va tada pamatysi, ant kiek tu drąsus. Ateis, pavyzdžiui, variantas toksai, kaip man buvo San Pedro, ne, su visu javaska situacija buvo tai, kad po ceremonijos man pasidarė labai blogai, sustrigo kvėpavimas. Kažkur tai, nu, aš nepriėmė vaizdinių ir tai, ką aš pamačiau, mano kūnas tiesiog protas nepriėmė. Užtrigo kvėpavimas, aš nuėjau į mišką vienas, man visai blogai pasidarė, aš visai nebegalėjau kvėpuoti, aš susiradau adrenaliną, susileidau, nuėjau vienas gulėti į namuką ir galvojau mirsiu. Ir buvau pirma mintis, kad rimtai mirštų. Nu rimtai, nu grina mirtis. Nu tai nekvėpuoja, viskas jau, šakė. Po 2 valandų atsigavau. O jeigu nebūtų adrenalino, kodėl iš vis pasisusimim pasiėmė? Aš nežinau, mano protas pasakė, kad tau reiks adrenalino. O paskui supratau, kad nereikia adrenalino, nes tik tai sekančiuose etapuose supratau, kodėl aš tai padariau, kad mano protas bijojo. Aš ėmiausi vaistų tam, kad tai apsaugot. Nuo ko saugai? Nuo ko tu bandai apsaugot? Nuo gyvenimo?
nuo tavo gyvenimo išbandymų. Mes kiekvieną dieną bėgam nuo išbandymų. Bijom, kad iš mūsų atims pinigus. Bijom, kad mūsų apvoks. Bijom, kad tai vyks kažkokia nelaimė. Nu visko mes bijom. Nu, tursime, kaip pas mus apsisakom, nu vis, imam draudimus, kasko draudimai, nu viskas. Kad tik tai būtum saugus visose situacijose. Nėra saugumo. Šitam pasaulyje nėra jokios garantijos ir jokios saugumo. Yra tik tai išbandymų. Bet jeigu tu priimi juos, tai tada labai lengvai jie praeina, bet jeigu tu jiems priešinės, tai gauni taip, kad man mažo nepasirodo. Klausyk, turbūt pirmą kartą Lietuvoje tokiu mastu bent jau bus kalbama dabar apie tą ayahuasca, nes nu, pas mane beveik 20 tūkstančių subscriberių. Jeigu kažkas ir kalbėjo apie tai, tai turbūt to tokio masto žmonių. Niekas nenori apie tai kalbėti, pasakysiu kodėl. Dėl to, kad jį uždarys psichuškį. Jeigu papasakot, kas ten vyksta, dažniausia, pasižiūrėk video YouTube, nei vienas, kur tik prasideda ceremonija, uždaro tą etapą. Niekas nerodo, nes niekas nenori parodyti, kas ten yra. Tai yra čia kaip uždaro bendruomenė, ne, kaip uždaras procesas, nes ten labai asmeniniai dalykai vyksta, kur kiekvienas išgyvena savai. Bet kas įdomiausia, kad ne visim padeda. Yra, kurie eina labai giliai ir susitvarkia viską. Bet yra, kurie praeina paviršių, tu supratai, kad praėjo 20 ceremonijų, jam nieko nepadėjo. 20 ceremonijų tai yra kosmosas, labai daug. Organizmas net laiko, netgi būna, žarnynas pradeda nuo atmetinėti, žinai, kepinis gali atsakyti. Bet čia 20 ceremonijų turbūt per kažkiek metų tik tai entis, ne? Nu, ten kas, nu, turbūt 2 ceremonijos gali... Savaitės. Per kiek? Per 5 savaitės. Mes tiek pasirinkom, mums davė galimybę rinktis maksimum, mes pasirinkom maksimum. Ir jam visą kelią. Kai kurie atsisakė ilsėjusi, kai kurie mes tiesiog varėm iki galo. Klausyk, tai va taip, ceremonija. Tai reiškia, jau yra šamanas, tai yra dažniausiai iš Peru ir iš kažkur dar būna šamanai. Ar tik tai grinai iš Peru? Tai visam pasauliu pilna, jie vadinasi šamanas. Vieni sako, aš esu instruktorius, kad jis yra šamanas, bet tikrą šamaną, tai aš manau, kad atskirsi. Tas, kuris tikrai turi patirties, pavyzdžiui, visams buvo ayahuasca Guillermo, kuris susima jau 50 metų. 50? 50 metų jis susima. Bet realiai, tai ištraukia iš bet kokios situacijos. Vat tu jo pasitikis, tam tikros dainos pagalba, ištraukia iš bet kur. To blogai atėnas prie tais dainuoja ir visai tiesiog pasileidžia, viskas susitvarko. Nes kūnas priešinasi ir protas, tai kai įsijungi, jis atrodo, proto nėra, bet protas jis bando įsikišti, tai apsaugot, kad tu nemirtum. Nes tau vis to, nu tau atėna, pavyzdžiui, ayahuasca ceremonijos metu, nori išbandyti savo mirtį, nori mirti dabar. Kaip tu manai, kaip protas reaguotų? Iš karto, ne, jau ko nori, viskas, išbandys tik šitą, ne. O tu sakai, noriu. Ir tada tai veda į tą situaciją. Kaip viskas vyksta vaizdžiai, fiziologiškai vyksta? Ot, pavyzdžiui, tu atsigeręs to gėrimo ayahuascos arba San Pedro, tu esi adekvatus, su tavim galima pokalbėti? Visą laiką esi adekvatus. Absoliučiai esi adekvatus, tik tai įsijungia tavo pojūčiai. Gali girdėti 20 kartų garsiau, negu įprastai. Jauti 30-40 kartų daug labiau viską. Suvokimą eina daug greičiau, nei tu pradėsi suvokti. Iš vis, nu, pavyzdžiui, užduodi klausimą, nes spėk išduodi klausimo pabaigą, jau pasakęs, o tavo turi atsakymą. Nu, tai įsiduok, tu per naktį gali viską gauti. Kiek tęsiasi naktis? Maždaug, nu, matai, San Pedro ilgiau. San Pedro maždaug toks stiprus yra apie 8 valandas. Ayahuasca trumpesnė, bet nors mano asmeniškai jis buvo vienodai apie 8 valandas ir tas veikia. Nes tu ketvirtą rytą baigdavai kažkų ceremoniją, tik tai ten jau pradedai grįžti į tą būseną, kaip nu, dabartinį būseną. Bet tu sėdi, guli, vaikštai. Jokių šitą sėdėjimą. Tu kaip tik pagrindinį sėdi, bet jeigu jau nebet laiko kūnas, tai atsiguliu, nes būna kartais taip per sunku, kad tiesiog atsiguliu ir galvoju, ačiū Dievui, kad aš guliu. Ir tokia kelionė. Ir ta kelionė į save. Grinai eini į save, į savo suvokimus, į supratimus, į viską. Gauni absoliučiai visus atsakymus. Kokią neturėsi klausimą, gauni atsakymą. Absoliučiai. Netgi pati kvailiausia ir nelogiška, netgi ne apie save. Čia tau protas tarsi. Nu, ta prasme, tu užklausi, ne, kad... Ne, protas. Iškart skiriasi, kur protas, kur ne. Tu sėdi ir tu supranti, ar čia proto atsakymas, ar čia ateina iš vidaus. Tau iškart parodo, iš kur ateina atsakymas. Nu, aš bandau kaip paaiškinti tai, ko negali paaiškinti. Taip. Logika. Nelabai, nu, labai sunku. Aš bandau pertikti, bet aš man nu, dar nežinau, ar gausis tai pertik proto. Aš girdėjau vienas praktikantas, kuris praktikuoja jau N metų ayahuasca, bet jis labai retai ten kartai pusmetį, kartai metus, sako, kada man reikia, turiu kažkokį tai klausimą, aš vis nuvarau, pat pasidarau tą ceremoniją. Jis pasakojo taip, kada pirmą kartą tu bandai, tu eini į tą būseną ir tu, kaip ir tu sakai, klausi kažkokį tai klausimą ir tu supranti, kad tu gauni atsakymą. Ir tu visko absoliučiai užklausi. Ir galvoju, wow, va čia nerealu. Ir galvoju, tipo, kada aš sugrįšiu,
geras, aš viską absoliučiai žinosiu. Mhm. Sako, sugrįžti ir supranti, kad kažkur 10% tu pameni, 20% kažkur tiesiog išsibarsti tavo atsakymą. Lyka pasąmonė. Taip. Sako, kada tu antrą kartą bandai tą daryti, galvoju taip, aš dabar parau, ta prasme, dabar perinu visą tą ceremoniją ir aš žinau, kad aš mažai prisiminsiu. Sako, visos ceremonijos metu aš klausiu ir bandau prisiminti. Prisiminė viskas, viską prisiminu. Sako, išeini iš būsinos velnės, vėl nieko beveik nepamenu, labai labai mažai. Nu, aš gal kokį 50%, daugiau negu 50%, tai viską prisimenu, ne tik prisimti, bet ir jauti tam tikrose būsimas. Ir apygos kažkokios. Aš girdėjau, kad tikra ceremonija, ten kažkiek dienų nevalgė, po to, man atrodo, visą dieną negeri vandens ar geri. Maistas apribotas, faktiškai labai minimalus. Ryžiai kažkokios dar maistas, bet realiai aš tai mėsos, kadangi nevalgiu, man dar paprasčiau. Druskos negalima, cukrus negalima, nes pojūčius užmuša. Tu turi jausti viską. Kiekvieną savo dalelę turi jausti. Ir visas maistas išeina, tiesiog tu išvėmi visą maistą. Dažniausiai tai. Jeigu pasavėtas skrandi kažkas kai kurie, yra. Kai kurie vėmė po 8 visas valandas. Non-stop. Vėmė, ir galvoju, kada tu sustuosi. Ir pasitai ant tiek prie, ir kuo labiau priešinu, tuo labiau vėmė. Nustoja priešintis. Pasiduodas, sakau. Viskas, baigės tavo problemas. Priešinasi, tada gauni malą. Bet tai yra, sakoma, organizmas viską nori pašalinti iš savęs, kadangi jisai supranta, kad tik tai tada jisai supranta, kad tai yra nuodas. Taip, tai yra tiesa. Tai kenkia organizmui. Mėsa, tipo, nuodas. Išvėmė davai. Jeigu nori atsakymą, išvėmė. Kas įdomiausia, kad patys didžiausi suvokimai po vėmimu. Nes tada skaitosi, kad čia ne maistas. Šamanai kalba, kad tai yra atsivėrimas. Tam tikrai, nu, yra kamščiai, kur pak, atsidarė ir va. Ir prasideda ta eiti informacija. Nes visi atsakymai yra va čia. Tavyje. Absoliučiai visi tavo atsakymai. Tu esi kaip kompiuteris. Tai aš perkelsiu kitą kalbą, kaip jie kalba. Kad tu esi kompas, kompiuteris, kuriame sudėta visa 100% informacija visų praeitų gyvenimų. Nuo pačios pradžios iki dabar. Ir tu gali naiti vis, bet kurią situaciją, kurią tik tai nori. Bet tu tai reikalingas katalizatorius. Bet tam, kad bet tu turbūt pasiruošęs ten, nes tu kai kurios situacijos tiesiog neleidžia. Buvo momentai, kad kodėl man nesigauna, kodėl man neatgauna atsakymą. Paskui po kokios 4-5 man parodo, jeigu aš būčiau tada pamatęs pirmą kartą, aš būčiau tikrai miręs. Ir kad pamačiau penktą ceremoniją, bet ne pirmą. Kai kurie sako, kad yra haliucinacijos, tai prasme, kažką matai. Visko yra. Yra haliucinacijos, yra vaizdiniai, bet... Bet tie vaizdiniai, pavyzdžiui, tam tikrų gyvenimo tapo tokie realūs, kad tu va čia vietu viską matai, vyks kaip filmo. Realiai viską apie save. Iš šono tarsi, taip. Tarsi trečias asmuo, ne? Taip, kaip trečias asmuo žiūrėtum savo filmą ir parodo, kur tu klydai. Ir kodėl iki šiol tau tai tęsiasi, tavo problemos. Aš sakau, kai režisierius sako, gali psichuškį uždaryti, nes nu, tai nėra normalu, nes mokslas tai neigia. Kaip gali pasakyti, ne, jeigu šamanas sako, nu, kada jie vasiką atsirado, nieks nežino. Pagal paskutinius rankraščius, taip kaip anksčiau atsako apie 15 tūkstančių metų, 25, tas sakys, tai ne, žmogus dar neegzistavo. Sako, tai šamanas pats pasako, kad tai dabar mes esam beždžionės. Mes tai net nežinom, kas mes buvom. Vien tik nuvažiausi į Peru pamačius, kokie yra statiniai, kaip jie pastatyti akmenėse, ne. Jis daug yra akmenų krūva, vat visą sieną pastatyti akmenį, bet kokios formos, ne? Jie visi skirtingi ir jie kaip mozaikos sudėtos gražiai, netgi popieriaus lapas neįkišama. Taip nušlifuoti ir taip sudėlioti, kad nu, iki šiol technologijos nesugeba, vat, kiek bandė mokslininkai išpjauti būtent tokias formas. 8 metrų aukščio akmenys, 6 metrų aukščio ir vat tokias sienas didžiausios, idealiai sudėtos. Idealiai, tiesiog, nu, nemoku paaiškinti, kaip idealiai. Su lazeriais tikrinai, ideali sistema padaryti. Iki šiol nesugebė to padaryti, netgi mūsų technologijos. Tai mes bambukai, ar ten bambukai, ar mes tikrai iš beždžionių gimėm. Beždžionis gal gimė iš mūsų, aš nežinau. Bet keista, kada visas pasaulis nebando kažkaip papasakoti, pasakyti, kaip ten, pavyzdžiui, buvo tos pačios piramidės sukurtos, ne kas tai ir taip toliau, bet kažkaip, ai, nu, piramidės yra ir yra. Bet kaip jos buvo sukurtas prieš tiek tūkstančių metų? Pasimt ajavaskas San Pedro nuvažiuoti prie piramidžių ir atsakymus gaus. Tada gausi atsakymus. Ten daugiausia atsakymus gavau, tai kadangi buvau Peru, tai kas mane lėtė mano protėvis, nes ten daug situacijų buvo iš tos pusės. Bet jeigu nori apie Lietuvą sužinoti, atsiviršti šią ceremoniją daryti Lietuvoje ir viskas žinosi.
Sakoma, kad vėlgi 99 procentai visų praktikantų ajuaską sako, kad neįmanoma sugrįžti blogesnių, prastesnių asmenių, negu buvai prieš ceremoniją. Tarsi tampi geresnis žmogus. Viskam. Aplinkiniam žmonėm, gamtai, viskam absoliučiai. Taigi tu pamatai, kiek tu nesąmonių prie tos laikotarpės pridarės, tikrai niekada nelinkėtum niekam blogo. Pavyzdžiui. Kažkam... Nu, kažką esi nuskriūdęs, ne kažkokios etapos. Fiziškai arba... Fiziškai visom prasmėm ten. Yra žmonės, kurie pasakojo, kad jie buvo prievartavo žmonės masiškai, žinai. Ir tai, jeigu tu matydamas dabartinį situaciją, ar tu norėtum būti prievartavo, aš nežinau, ar norėtų. Tau gailisis ateina, supratimas, kad tu negali su žmonėm eitis. Ir kai tu supranti, kad tu daugiau negu žmogus, nes mes tik tai matom, va, tai ką mes turim čia, bet mes nežinom, kas yra ten. O ten yra, vau, wow, kiek mes nesuvokim. O kai suvokim, vau, wow, eurika, kiek aš supratau. Ne, tu visą laiką tai turi savyje, jokios eurikos nėra. Eurika tada ateina, kai atsidaro, pas tai ateina informacija. Tu visą pilną informaciją turi, absoliučiai visą, tik tai atidaryk. Bet nenori kai kurie eiti ten, nes baisu. Aš sakau, tai yra, tu nežinai, kaip tau gali pasibaigti. Gali sutrikti kvėpavimas, gali pasidaryti labai blogai, gali dar kažkas. Bet tik dėl to, kad priešinsis. Dėl to, kad aš sakau, pagal save. Priešinimuose turi buvo blogai. Nu, savo priešintis viskas idealiai. Be jokių skrupulų, wow. Sėdėjau ir Hebro, ten bandė su vaikšto, pavyzdžiui, nes esam tamsoj, neįjungit savo telefonu. Nu, su telefonu bandau rasti vietą išėti į kiemą, žinai. Sakau, neįjungit savo telefonu, trukdėt ir savo ir kitiem. Nes tu jungi telefoną, čiuk, išeini, nu, iš tos būsnės, jis pabėgi. Ne su telefonas, kai kurie jis tikai. Basumis per džiunglės bijo eiti. Į kas voras, į kas gyvatė ir visą kitą. Aš basumis pravaikščiu visą laiką, niekas manęs nesukandžiu nei dieną, nei naktį. Tai kur to, tie vorai? Sakau, visi vorai, gyvatės yra tik subiniai ir galvoja. Daugiau ten nėra jų. Nes jie bijo tavęs, realiai, kad tu pasielgsi su jim kažką blogai. Tu sutraiškysi, sulaužysi. Jokie gyvūnas dabar lauks, kol tu žinai, davai užlik manęs iš tavo įkasiu. Jis nelaukia to. Jis kanda tik tada, kai jis ginasi. Pavyzdžiui, namukas įgyveni, naktį mėgi ir jauti, kad tik voras užlimpa tokią dydžią. Ir praėjo, ten staugia visas, wow, kai čia vyksai, žinai. Tarakonas tokią dydžią praeina, žinai. Žiūri, kaip prabėga pro galvą. Nu, va tokiai, va, su tam viskas vyksta. Ir tai yra darbo su savim. Arba tu jas priėmi, arba jie tai kankins. Kuo labiau tu jų bijai, tuo labiau daugiau ateina tarakonų. Bijai vyrų, tą vakar vien vorai ateina pas tave. Mėga atsikelžių vorai, du sutraiškite jau. Sutraiškite gulėdamas nedyčiai. Nu, va, nu, tokia yra situacija. Bet jiegi nuodingi, ta prasme, yra tikimybė. Ne, didžioja dauguma ne. Aišku, kurie nuodingi, mes ten nespėsi supras naktį jau. Nu, ten bam ir viskas. Klausyk, aš pirmą kartą, kai išgirdau apie ajuaską, tai pasakojo, man atrodo, Dorian Yates toksai yra kultūristas, šešis kartus Mr. Olympia, ir jisai pasakojo, sako, kada aš pirmą kartą išbandžiau, po to antrą kartą išbandžiau. Aš priėjau tokios išvados, kad geriausia būtų paimti kiekvieną pasaulio politiką, pasodinti jį. Visus. Taip, ir sako, pravesti jam ceremoniją. Ir sako, aš labai abejoju, kad jisai norėtų netgi likti tam pačiam poste. Sako, neįmanoma, kad jie tą patį darytų, ką daro dabar. Tarpsime, kažkur, jeigu nori biškį prisukti pinigų, čia nais pavok, čia nais to nepadaryti, čia nais kažko blogo priimti, kažkokį tai statymą priimti, kad ten dar daugiau mokesčius, kad mokėtų žmonės. Sako, neįmanoma. Tarpsime, praeini, viskas, išeini visiškai kitas žmogus. Nenori nieko. Aš įtraukčiau į privalomą programą politikai. Turbūt visus politikus ten. Iš kalėjimo tai irgi visus ten susidinčiau. Bankininkas visas. Visus. Realiai nei vienas nenorėtų nei žudyti, nei vokti, nei apgaudinėti, nieko nenorėtų. Norėtų padėti. Bet tikrai jau daugiau nebenorėtų. Nes jis žino, jeigu dar kartą nusi tą situaciją, tą ceremoniją, jis nežino, kaip jam gali grįžti. Ką pats pasiėmė iš tų kelionių? Ko pats atsisakysi? Ko pats atsisakėjai, galbūt jau? Ko pats nedarysi? Kvailų savo minčių pirmiausia. Jokingų minčių, kad yra daug problemų. Anksčiau tokia problema, čia yra problema, čia neįspręsios problema, čia reikės kažką sutvarkyti finansus. Ir nieko nereikia tvarkyti viską savaime, susitvarko. Tau tik tai reikia priimti sprendimus ir tikėti savim. Kai tu tiki savimi, netgi aš man labai teisingai pasako, tu tiki savimi, tu tiki Dievu. Tai reiškia, tau viskas sekas. Tu nustoji savim tikėti, tau niekas nesisik. Elementari taisyklė, kurios, nu, yra ta, pajaučiu savyje. Viskas krenta iš pokojų. Jo, tu tiki, eini džiunglėmis.
pasitikė savimi, tau niekas tais nepaliečia. Pradedi bijoti, užsikabini už akmenis, nukrinti, atsitrenki su galva į medį, nu bet kur tu ten susitrenksi. Kiek jūsų žmonių buvo? Mūsų žiūrėsų buvo, be šamanų buvo 14. Jo, 14. Kiek iš jų lietuvių ar visi lietuvių? Visi lietuvių, kaip nekeista. Tai visa grupė iš Lietuvos? Visa grupė iš Lietuvos, jo. Buvo kas neišlaikė, kažkaip norėjo pasiduoti arba išvažiavo, išskrido anksčiau? Ne, nei vienas. Ne. Buvo situacijų, kai vengė, bet mes įkalbėdom. Tiesiog sėsdavau su juo ir šnekėdavau, aiškindavau, kad šalia, pavyzdžiui, aš ėjau prie vieno, prie kito mokinau kvėpavimo technikos. Aš kaip mokinausi dar kvėpavimo dar technikos, tai man realiai irgi daug situacijų išgelbė, nes kartais būna tokios situacijos, kad tau tiek blogai ir taip sunkiai kvėpuoti, kad kai pradedi tik tai ramiau kvėpuoti, sakau, nurimsti, sakau, klausai mano balso, kvėpuoji pagal tokį ritmą ir tada nurimsti ir jam dabar grįžti kvėpavimas. Nes jeigu spaudė, tai tau labai blogai darosi. Arba būna kiek jiems žarnynus spaudžiais. Priešinasi, pavyzdžiui, kai vienam vyrui, jis stovi, paleido vidurius. Nu, 5 savaitės jis įviduriuoja. Džiunglėse, netrūkė. Pirmas ceremonija vis žiauriai buvus. Jis išgėrė San Pedro, jis nuėjo, apsividuriavo ir tu pačiu vėmė. Ir mes paskui dar, jis atėjom, mes jam dar padėjom šiek tiek atsigauti. Nes, bet jis priešinus viskam, absoliučiai. Viskam priešinus, kam tikai buvo įmanoma. Aš sakau, tik tai priešinus, tai per visus galus tikrai išeis. Tai energija, kaip fizikai sako, iš niekur neteina ir niekur nedingsta, nes visi kažkaip išeina. Išeina būtent taip. Jo, kažkokia forma. Iš 14 žmonių, kiek buvo vyrų, moterų? Buvo, kiek mūsų moterų buvo? 4. 4 merginos jau buvo. Stipresnės už vyrus? Nes aš žinau, kad moteris buvo stipresnės už vyrus. Viena buvo stipri labai, bet 3 tai... Kodėl tie amžius turbūt visiškai įvairių, žinok, nuo 24 iki vienai moteriai buvo nevyriausia, buvo 50 kelių, bet jie sunkiausia buvo. Daugiausiai, kuo ilgiau gyveni, tu daugiau, kaip sakau, prisirinki to, ko nereikia. Pačiu, jau nes tam yra lengviau, nes mažiau dar prisirinkęs to šį vadinamą gyvenimą. Bet pasakoja nors vienas iš jų kokią nors įdomesnį istoriją, kodėl jisai čia? Na štai ir pasibaigė, draugai, pirmoji šio podcast'o dalis. Kaip ir prieš tai jums jau pasakojau, visiškai nemokamai jūs galite pasižiūrėti antrąją dalį šio vaizdo įrašo. Tiesiog paspauskit nuorodą video aprašymę ir viskas. Jūs pasižiūrėsite antrą dalį visiškai nemokamai. Tuo tarpu norėčiau jūs pakviesti pas save į Zizas Academy. Štai dabar jums parodysiu trumpą video, ką aš noriu pasakyti ir ką aš noriu pasiekti būtent su visais Zizas Academy nariais, draugai. Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas Podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt čionais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti, bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar.